Sveiki sugrįžę į Jonavos areną dar kartą. Labas vakaras visiems krepšinio mylėtojams. BetSafe LKL pirmenybės Citadelė bankas jūs gražina į Jonavą. Ir užstrigus ryto ataka, Fosteris lengvai išmaudo Šeškų. Ir Gytis Masiulis. Čia Masiulio vienis, čia rytas kol kas daro labai gerą darbą. Varadis dažniausiai kontroliuoja kamuolį, dabar veržiasi į kairę pusę. Taigi net nesulaukė Jonavos fanai pirmųjų taškų, nors tradicija tarsi tokia yra. Ir štai dabar būtų teisėtas visų fanų. Jiems jos labai reikia, nes Gargždai ir Pasvalys jau pabėgė per du laimėjimus. Klino Watson aukštas perdavimas, kaip subraikoja kamuolį vieno ranka. Vuskyčius kokia. 3% tikslumu. Per pataikymas. Čia turi progą bėgti Jonava. Geras perdavimas į priekį. Du taškai. Ispaniškas krepšinis Jonava. Susižvalgė mesdamas baudą su Šiaulių gerbėjais. Fosteris laisvas. 3 taškai. Antras tritaškis šiose rungtynėse. Edvinas Šeškus dabar trečiuoju numeriu rungtyniauja. Laksa pastumtas į ketvirtą poziciją. Šeškus pataiko. Viršo truputį. Kiek gali pašaukti Vuskyčius. Persigalvojo. Tada trečią kartą persigalvojo ir prarado kamuolį. O kol Vuskyčius išėjęs toli, Echodas karaliauja po krepšiu. Iš vienos Lenkijos lyderių Sopoto Trefl komandos sugebėjo prigrėpti. Aliupas. Yra solidu. Oleika. Nemeta iš toli Laksa. O absoliučiai laisvas. Taškai. Ir kiekvienas toks Laksos tritaškis yra dar vienas. Su Partizanu labai norėjosi tokio Kinano Evanso, kuris nevykstant poziciniam polimui, pats galėdavo įspręsti atakas. Viskas baigėsi tuo, kad įsimete gan laisvą savo tritaškį pagal savo standartus. Kelios sekundės lieka Jonavos atakai. Čia po geretos, bet sakyčiau, klubtelėjo Laksą. Fosteriui tai yra laisvė metimoje ir tai yra 3 taškai. Karštas Fosteris. Williamsas Normantui. Normantas. Kaip patogiai jaučias ten įnėrės į baudos aikštelę. Tai yra ilgose atakose tuo pačiu ir taupys savo jėgas. Pičkauskis, 3 taškai. Čia jau Virgios. Jis vakare daugiau komandinė. Taktiniai, okay. Panašus dalykai, schemos, machinacijos ir panašiai. Taip. Normantas, 3 taškai. Tas kelnys prieš akis. Pičkauskis, nemokį, klaidinantis judesiai. Wow. Klaidinantis judesiai. Spoju dar elgiasi galbūt karšta košiškai. Normantas, 3 taškai. Šitas takraujištas kapitonas. Bet unikalus. Ir didesnė ryto jėga baudos aikštelėje. Aliupas. Au. Jau praeisėme taikus. Čia jau truputį pasijungta tos sunkios kojos. Ir rytas skraido. Visai kitoks vaizdelis kitoje aikštelėje. Kiekviena sudegusi sekundė. Yra kiekviena sudegusi Jonavos viltelė šiandien. O ko gero, kad su likščiu metimu. O rytas jau nebeatakuos. Galutinis rezultatas 62-75. Vilniaus rytas iškovojo 13 pergalę.